Okay. Štai. Gerai. Tai štai kaip atrodo tie mastermind.com, ne? Beje, įdomi istorija. Mastermind.com ir taip parašė. Žodžiu, Russell, jie kažkokį kitokį domeną turėjo. Ir tipo, Russell'as su jais dar nieko neturėjo, jokio, nu, nebuvo kartu šitam versle. Ir jisai, žodžiu, sako, jūs, Hebra, jūs turėtumėt mastermind.com turėti. Ir, žodžiu, Russell'as ką padarė? Sužinojo, kad nusipirkti domeną iš kažkieno tai mastermind.com kainuoja 600 tūkstančių dolerių. 600 tūkstančių dolerių. Okay. Jisai nupirko domeną mastermind.com ir padovanojo Dean ir Tony, žodžiu, domeną už 600 tūkstančių dolerių. Ir tie, žinai, tai buvo wow. Ir, žodžiu, pakvietė jį būti partneriu. Ir, žinai, aš, nu, žinau už tus dalykus, nes taip aš irgi darydavau, žinai, kažką tai tokio padarai, kažkaip tai padedi, žinai, žmonėms, o būtent supratimą, kai dar turi kainą ir ten investicijos tikrai apsimoka verti, nes tu žinai, ko žmonėms reikia, kas yra svarbu ir kas yra vertinga, ir tada žmonės gauna. Tai vat, lygiai taip pat Russell 600 tūkstančių dolerių nupirko mastermind.com domeną, padovanojo jiems. Ir aišku, turbūt, žinai, sako, aš norėčiau partneris būti, žinai, aš kažtai ką galėčiau atnešti ir taip toliau, taip toliau. Tai iš tos pusės, kas yra, kad būtent yra ir šitas workbookas šičia, course workbook, aš jį, man atrodo, atsidaręs, čia, biškinė mažas žiogaunasi, ne. To visas workbookas, žodžiu, yra, aš jį atsispausdinsiu to irgi, bet žodžiu, turi tą workbooką, pagal, žinai, kur eini, ir vat, čia yra moduliai, keturi moduliai, tai yra extracted, tai reiškia išgauti, ištraukti informaciją, antras yra fill it, tai yra kaip užpildyti, tai yra per internetą, per, ne, kaip, kai kitų ištraukti iš savęs informaciją, ne, kas tau įdomu, kas tau svarbu, ir kokia, ką tu gali mokyti, tada kaip tu užpildysi žmonės, atvesi, žinai, žmonės, pritrauksi žmonės, ir būti čia Russell'as labiausiai tą daro, run it toliau, kaip tipo, tai visą tai tą informacinį verslą, arba ką tu siūlai, ką tu duodi, kaip tą padaryti, kad jis, žinai, pavyzdžiui, mokymai, ar ten, jeigu eventą darai, workshop ar online, kaip juos vis dėlto pravesti, kad būtų jie tikrai faini gerai. Ir toliau knowledge broker, tai yra, kad jeigu tu nesi ekspertas, kaip būtent padaryti kitų žmonių tą informaciją surinkti. Pavyzdžiui, pats Tony Robbins'as, kaip jisai, Tony Robbins Money Masters, kai darė knygą Money Masters the Game, jisai realiai pats nepasakojo, bet jisai, žodžiu, surinko pačius geriausius ekspertus pasaulyje, padarė 50, man atrodo, daugiausiai uždirbančių žmonių, sėkmingiausių, ir jisai padarė būtent su jais interviu ir iš jų ištraukė visą informaciją realiai. Ir tas, vat, yra knowledge broker, tai yra kaip tapti brokeriu būtent informacijos, kad ne tu tas ekspertas, bet žmonės, bet tu esi tas, kuris atneša, atveda ir taip toliau. Pavyzdžiui, jeigu pažiūrėsi Zizas, kodėl Zizas šiaip tai daug pritraukia žmonių, nes jis, žinai, galbūt ir labai daug nieko nepasako, nemoko, bet jisai daug informacijos atnešė per šitą. Taip pat, vat, šitas žygis urbietis, jisai irgi tą patį, žinai, pradėjo daryti, yra visokius video su žmonėmis, kuris galbūt pats nieko nelabai nusimano, nieko negali pasidalinti iš tų sričių, bet jis surado tuos ekspertus, žinai, sujungė ir, aišku, kadangi, nu, aš matau, aišku, kad jie nelabai, žinai, tai šitų dalykų moka, tai nėra, žinai, iš to gal kažkokio verslo padaryta, tiesiog eina, tie video eina, bet jie niekur neveda toliau. Ne, bet realiai kiekvienas žmogus turėtų būti apselai, kiekvienas žmogus to, kuris, su kurio kalbė, jeigu jis turi programą, tu galėtum per savo affiliate link ar ten per savo, žinai, per savo puslapį paleisti pardavimus ir, žodžiu, jeigu kažkam, žinai, pavyzdžiui, norisi išmokti meditaciją, ne, ar kažkas turi kursą, tai tu turėtum vis tiek gauti gal 50%. Žodžiu, va čia būtent visą tai parodo. Ir aš noriu parodyti, sakykim, pirmą modulį, va šiek tiek pasižiūrėjau vėl vakar. Kas įdomiausia, kad, tipo, peržiūrėjant turinį ir duoda visą tą randant informaciją, tu taip pat gauni kreditus, už kuriuos gali nusipirkti tam tikrus dalykus. Man atrodo, čia yra community, aš neatsimenu, Power Moves, man atrodo. Aš vakar iki 4 ryto, man atrodo, sėdėjau vašyčio ir galime, tai buy now with 2 credits, Tony Robbins Power Talk with Napoleon Hill, unleash the power within sneak peek, learn confidence hacks, tai pasimė, nu, čia yra
tiek prikrauta yra, kad wow, žinai, tai yra Marie Felton's Must Have Habits, jie tikrai žiauriai padirbėjo daug, vat Russell'o Money Masters interview with Tony Robbins, with Tony and Russell, Tony Robbins Goal Mapping Plan ir taip toliau, ne, ši čia tas. Dabar iš tų, sakykime, extracted, kur moduliai yra, yra, žodžiu, pamokos ir vat būtent Lesson 101, Tony Robbins Secret to Success, ne? Ir joje yra dar papildomai video yra, kurie sujungti va taip vat. Man atrodo, čia course outline, jeigu paspaudus, va čia yra. Galit matyti šone, kiek yra vis dėl to, žinai, mokymų ir skirtingų. Ir aišku, dar kiekvienas va Listen Quiz yra, Tony yra energy, Secret Energy for Life ir žiauri iš tikrųjų, va čia bonusas. Čia bonusas, tai pažiūrėsime, va, čia šiek tiek pažiūrėsime taip. Momentum, now you've started it with some enthusiasm, some passion, some energy, I get it. But we got to make sure when you don't feel like it, you still execute. Or if you get knocked off kilter, if something doesn't certainty or belief, draw arrows clockwise between them because there's a specific sequence of how this works. So let's start out. What's the potential of any human being? What would you say it is? What are human beings capable of? Well, you've seen it. Human beings do things that seem impossible. I remember when I was writing my first book, Unlimited Power. Šitie mokymai suskirsti, matot, 36 minutės. Taip pat yra action stepai, toolsai, žodžiu, va šitas irgi pasisiųsti, audio yra, transcriptionas irgi yra, tekstas visas. Tai va, ką jūs realiai gaunate, ir aš taip pravėsiu padaręs, neprasiniausiai, va, irgi savo puslapyje realiai, ir čia, žinai, darbas šičia bus ne tai, kad aš jums duodu prieigą, ne, bet mes darom, kad tai yra būtent sudėliojam. Aš pereinu pas per kursą, per šitą, sakykime, per pirmą modulį, ne, ir sakau, okay, aš duodu jums tą video, jūs pažiūrit, tada duodu užduotį, žodžiu, padarom ir live metu, sakykime, padarom su žmonėm irgi, kuriais padarom bendrai tą užduotį, žinai, ir kad jūs įsiaiškime tikrai savo srityje, kas jums yra svarbu, ko jūs norite, taip pat mano srityje irgi, žinai, aš jums parodau savo pavyzdžių ir taip toliau, ir tada mes va taip, va būtent collective bendrai tą informaciją susigaudom, susižiūrim, kas, kad tikrai padėtų, kad tikrai užtvirtintų ir kad iš kitos pusės, žinai, žmonės irgi matytų, sakykim, galbūt tu dar gerai nežinai, galbūt neatlikai gerai užduoties, tai kad būtent irgi padėtume, parodytume, reitume kartu. Ir aišku, iš mano pusės tai yra, kad aš įsipareigoju labai stipriai, žinai, tą dalyką daryti, eiti per kursą, žinai, kad kiekvieną video persižiūrėčiau, kad tikrai galėčiau tą informaciją suvirškinti, jums padėti ir sudėlioti jums informaciją. Tai aš beje prie to viso duodu visus atverkis mokymus, prieiga prie pildomų mokymų, kurie neįeina programą, ir būtent va Brian Delaney, kuris duoda ten už 19 tūkstančių. Ir aš pažiūrėjau, aš lyginau Russell'o ir Brian'o, kiek, žinai, koks yra skirtumas. Ir man, aš kadangi Brian'ą žinau, jisai du awardus turi, reiškia, jisai pardavęs mažiausiai už 20 milijonų dolerių yra online. Ir, aišku, ten dar multiple millions. Bet jisai turi, žodžiu, sistemas, jisai duoda ten tikrai nuostabių įdomių dalykų. Aš netgi gal parodysiu greitai šį čia, ne, antrona. Kiek jisai tokių, ko jisai duoda. Taip, pavyzdžiui, tie bonusai, nes aš per jį pasiėmiau. Mastermindas Lahoje, San Diego. Arba iPadas, arba iWatches. Mastermind Profits Life Virtual Training, ane, duoda trainingą, our best 7-figure free plus shipping funnel, reiškia, duoda funnelį, ir jeigu tu klik funnelis turi, tu gali įsimesti tą funnelį, tiesiog kopiją pasidarai, ir tu, žinai, gali ten modifikuoti, kaip nori pasileisti savo reklamą, tai yra, you also get my 7-figure, reiškia, mažiausiai milijono dolerių free plus shipping funnel, along with the email scripts and deep dive into exactly how you can model it and plug it into play for your business right away. Žodžiu, irgi šitą duoda. Ir Brian'as iš tikrųjų yra vienas top funnel, pats vienas iš top, vadinamų super affiliates click funnelius. Reiškia, jisai daugiausiai atveda žmonių per savo affiliate linkus į click funnelius. Iš tikrųjų, vienas iš tikrai bičių, kuris nusimano, ką daro. Facebook, Instagram trainingas, funnel magazine, physical copy of my edition of I was interviewed about how we built it.
Abundance 4-day life event. Life on fire challenge, clarify vision, create profit plan, get into action. Here, ignite your business academy, how to package and promote your knowledge, 7 proven marketing strategies to attract your ideal clients. Visą tai sudėliota būtent tuo du. Ir kas dar įdomiausia iš visų šitų dabar dalykų yra MindMint tokias softas. Dabar čia yra vien tik tai apie... You don't need all those pieces. Remember, sometimes you can make the simplest and most amazing chicken soup with like a bouillon cube and some water. And then you could make it with chicken and maybe some veggies. And then you could go crazy and have cilantro and 5 different veggies and 3 different kinds of chicken meat and all that kind of stuff there. And they all taste great. It was a really silly analogy. But remember the LA Mastermind. It was one email. It was one process. It was 10 people in a room. They served us lunch. That was it. But we also use that checklist for our higher level masterminds because we do exist on the... You can see that there's 2 attendees. Both my name, both are tests. The next stage, promotion, in your post-sale communication, which again will be the email. Jie taip pasako, išleido 400 kažkiek tūkstančių dolerių sukurti šitą softą. Ir kiek aš supratau, tai softas yra, sakykime, create new event, ne? Video conference in person, pavyzdžiui, aš noriu video conference, choosing the event duration, half day. Okay. Event name, date, description, sakykime. Event name. How to discover your passion. Passion. Okay, in July. How to discover your passion and make money with it. Set event goals. Okay, price per seat. Vienas dolaris. Number of attendees, sakykime, 100. Revenue target, okay, create my event. Okay, copy link to poster. Go to the event. Okay, attendees, then build a juju. Complete. Concept draft, promote, plan, live, ne? Go to promotion. The following task group will become available. Create your funnel, fill your events, okay. Žiūrim, ką čia duos. Ai, va čia, ne? Create your first page. Ir žodžiu, čia vat yra... Go to funnel builder. Choose format. Žodžiu, čia okay. Ten. Aš jau padarau tik tai, aš pats įsijungiau dabar. Application form, save. Toliau preview site. Okay, žiūrim. Ir va, tipo, how to... This group will help you amplify performance of a business. Hey, it's Tony Robbins and my dear friend Dean. Ir visas, tipo, puslapis padarytas, ne? Pakeisti informaciją liko. Boom. Tai va, žodžiu. Daug visko. Ir tai... Treiningas iš tikrųjų pats yra fainiausias tuo, kad realiai vakar peržiūrėjau tik tai pirmą 1.1 modulį. Ir čia vat vieną tik lessons peržiūrėjau realiai, kuriame dar yra gal 6 video. Ir vat čia tas vienas, vat, session 1.1, 1.2, 1.3, tada eina
jo, jo ekspertizina dėl clients, iš čia geras yra tuo, kad aš vakar biškį pradėjau žiūrėti, bet dar tik į pusėjau. Ir aš čia būtent discover your superpower. Galim labai trumpai parodysiu. Okay, now it's time to find your superpower. Now, that might sound a little silly, superpower. You could say unique ability, you could say core competence. Yeah, šičia yra list three things that make you stand out from competition. Yra tools, ir būtent discover your superpower. Yra prie šito audiobookas, matai, vat, ir ta prasme yra pum, pum, pum. Tai vat, šitie visi dalykai, audio transcription, žinai, yra, gali audio prasisiųsti, įsimesti į telefoną ir klausyti. Žodžiu, čia yra žiauriai daug informacijos, bet tai yra sustruktūrizuota ir tikrai vakar pažiūrėjau, žinai, Tonio bent jau tas pirmas introductionas iš ketvirtadalis pirmos pamokos iš pirmo modulio, tai yra, taip, žinai, irgi wow, nes sudėlioja, žinai, kuriuose vietose grybavai, kas neaišku, žinai, tai toliau ir parašyta psichologiškai, pat sekantis dalykas yra parašyta tave sekančiams dalykams, tai yra išsiaiškinti būtent sudėlioti savo, kas yra tavo prioritetai, kas yra svarbu, kokie klientai tavo yra idealūs, kam tu padėsi ir tikrai, nu, čia net nežinau, ką pasakyti, nes jeigu žinot šitus bent jau tris žmonės, Russell Brunson, Tony Robbins arba Dean Graziosi, žinot, kad realiai visi žmonės, kurie internete yra sėkmingi, iš jų, vieno iš jų yra tikrai mokysi daug dalykų. Tai visa tai ir yra štuose mokymuose, aš padedu jums kartu mokytis, tai yra vietoj to, kad jūs mokėtume 2000, aš tiesiog suteikiu daug kitokią galimybę, plus duodu visus atmerkakis mokymus, duodu ir noriu tikrai, kad čia nėra mokymai su manim, sakau, mes einam pagal šitus mokymus, nes aš pas mokusiu, nes aš pasaulyje noriu tikrai efektyviai padaryti tai, ką aš noriu padaryti. Vakar dariau tokį laivą, kuriame pasidalinau būtent, kas man yra svarbiausia, kad aš to niekada nedariau pasaulinį lygių ir angliškai, nes aš pradžių buvau nudegęs, nes mokinausi iš pradžių labai, bandžiau visokius video daryti, bet vis grybavau, feilinau ir, žodžiu, su asmenybė labai, nes kas netau, kad jis nežino. Aš pačioj pradžioj iš viską eidavau seminarus ten, kur, pavyzdžiui, Tony Robbins arba Joseph McClendon, kuris su Tony Robbins daro UPW, aš buvau gal penkiuose iš jų, Joseph McClendon trijuose, man atrodo, ir Tony dviese. Ir man buvo taip sunku apskritai su bet kuo kalbėti, man tik tai būdavo, ir šiaip vis dėlto dar jaučiu, dar netgi, vat, kaip Russell Evente buvau, Tony Robbins'as irgi buvo ten, žinai, reikia su žmonėm, kartais vis dar jaučiu tą tokį pasąmonėje likęs toks senas dalykas, kad, oh my god, žinai, nepažįstamas žmogus, kaip jis, žinai, čia pagalvos, ar kas bus, tai pasme, aš iš tikrųjų, aš pačioj pradžioj tai iš vis bijodavau, net, žinai, net stedį bėgdavau nuo to viso, ir vis dėlto po kažkiek laiko supranti, kad būtent tavo ta asmenybė, kurioje tu užaugęs, jis ir yra tas didžiausias stabdis, kuris vis dar bando grįžti, nes kitus mokymus irgi, nu dabar, smegenys, tenai parašyta labai aiškiai, buvo fainas toks dalykas, sako, smegenys bando, nu, protas mūsų bando grįžti prie to, ką mes pažįstam. Ir pažįstam, ir nori likti prie pažįstamų dalykų ir nutolti, pabėgti nuo nepažįstamų. Ir kai kam daugelis iš mūsų yra depresija, baimės, savęs menkinimas, žeminimas, pasimetimas, neturėjimas pinigų, sudėtinga situacija yra familiar things. Tai yra daugelis iš mūsų esam prie to pripratę ir, žinai, ir mūsų pasimavonis grįžta, nes, nu gerai, aš nieko nesėkmingas, aš, žinai, nieko nepasiekiu, nieko negaliu padaryti, nieko negyvenime nepasiekęs. Ir taip, nu einu, aš padarysiu kažką, einu. Žinai, jo, sėkmę gavau ir taip toliau, bet kažkoks nepažįstamas čia man jausmas, taip, žinai, faina, tada grįžti vėl atgal, vėl, žinai, grįžti atgal. Tai va, čia turi būti pasikeitimas, kad tu vis dėlto nusprendi, ir Tonis labai vakar gerai apie tai papasako ir parodė, kad ko būtent, kaip, žinai, va, šitus dalykus susidėliot, kad niekada daugiau negrįžtum prie to, ko nenori, kas neįdomu tau, ir kad turėti tą tokį, ant tiek tu turėti tokį tikslą, viziją ir tą galutinį, sakykim, nu, kryptį, kur tu eini, kad visi tie dalykai, kuriuos dabar turi, būtų praeityje, kad liktų jie praeityje. Nes jeigu tu ko dabar nori, tas žmogus, kuris bus tenai,
šitas žmogus negali ten egzistuoti, nes ten nepriklauso. Jeigu tu dabar nepasitikintis, tenai žmogus, kuris pasitinki žiauriai, užsivežęs, kaifuojantis ir toliau, šitas dabartinis žmogus tenai negalės egzistuoti. Ir būtent dėl to turi nusimti ir paleisti šitą vietą, palikti vietą, eiti tenai. Tai va, šitie visi mokymai tam skirti, sakau, aš vakar peržiūrėjau pirmą dalį, va, nerealu, žinai, nes tikrai gražino vėl prisiminimus, gražino netgi, aš kadangi daug perėjęs mokymai, tai aš gražinausi vėl, žinai, kas mane darė sėkmingą tuo metu. Kas mane, žinai, vežė į priekį vis ir tas mindsetas, wow, grįžti ir wow, aš šitus dalykus pamiršau, aš šitų nedariau, arba bent jau, kad pamiršau tos, sakykime, užsienyje, pasaulyje, visą tai galbūt Lietuvoje dariau, bet pamiršau užsienyje ir būtent visą tai grįžta. Tai kad tie, kurie norite, rašykit komentarą, noriu, duosiu nuorodą, pasižiūrėsite šiek tiek daugiau informacijos, ką aš duodu, kas įeina ir kaip mes tą darysime ir tada buvom prisijungysim. Kur atranką padarysime, kuriems to tikrai reikia, kurie tikrai tam pasiruošę yra dabar ir tada prisijungsim kartu ir darysime. Okay? Komentarą žemiau.